Labas vakaras, Užupio Respublikos televizijos žiūrovai ir Lietuvos piliečiai bei patriotai. Be galo malonu pristatyti mūsų šio vakaro pašnekovą, tai dr. Arūną Bubnį, kuris dirba genocido ir rezidencijos tyrimų centre ir yra vienas iš didžiausių specialistų, istorikų, profesionalų, tyrinėjant antro pasaulinio karo rezistencijos laikmetį, kuris apima ir sovietinės okupacijos pirmąją pradžią Lietuvoje nuo 40-ųjų metų, lenkmečio, šiokios tokios okupacijos ir lenkmečio pogrindžio, nu ir žinoma, kas vyko Vilniuje antro pasaulinio karo metu okupavusi naciams. Na, mes esame Užupio meno inkubatorius galerijos kalno patalpose, susirinkę esam toj vietoj, kurioje būtent ir vyko sukilimo epicentras, esam ant Altanos kalno, deja dabar yra jau nusileido saulė ir tamsu, už mūsų langų būtų Vilniaus miesto vaizdas ir matytume tris kryžius, tai labai panašų vaizdą, ko gero matė birželio sukilimo dalyviai, lietuvių kariai, kurie šitose kalvose buvo įsitvirtinę. Tai planuojame mes užtrukti apie valandą, jeigu turėtumėt savo darbo, savo laiką planuoti. Na ir tikimės, jeigu būtų klausimų, tai rašykite jos komentaruose, mes jos pabandysim perskaityti. Na ir jeigu kažkokios temos bus nepaliestos Arūno pasakojant, nes nėra lengva viską išlaikyti atmintį ir dėmesį, tai žinoma, mes įsiterpsim ir priminsim. O už manęs yra ekranai, vykdome dvi transliacijas, kas žiūri Užupio Respublikos Facebook'o paskyrą, tai iš kitos paskyros mes galbūt rodysim kai kurias iliustracijas, tai tos iliustracijos yra galbūt trijų temų, tai vienas yra istorinės nuotraukos, kurių nėra dėja daug išlikę, kitos yra kartografinės, kad būtų situacijos suvokimas, kas kur vyko to laikmečio žemėlapiai. Na ir per šias savaitės taip pat pavyko mums nukritus lapams ir augmenijai pasitraukus, atsivėrus kai kuriom perspektyvom matymo, apeit daugelį vietų ir jas profotografuoti, kas kur vyko ir galbūt tas vietas irgi pristatytume. Tai, kaip sakoma, žodis Arūnui. Gerų klausimų. Ačiū Sakalui už pristatymą. Labas vakaras visiems transliacijos žiūrovams. Aš norėčiau tiesiog pradėti tuo, kad kitais metais, 2021 metais, mes minėsime 1941 metų birželio sukilimo jubiliejų. Tai svarbus, labai svarbus 20 amžiaus Lietuvos istorijos įvykis, kuriam, manyčiau, iki šiol skiriama nepakankamas dėmesys ir palyginus nedidelis Lietuvos turbūt žmonių skaičius, aš nekalbu apie tuos, kurie labai domisi 20 amžiaus Lietuvos istorija, tikrai žino šitą istorinį įvykį, kuris buvo ir dramatiškas, ir tragiškas, ir kartu herojiškas įvykis. Jeigu kalbėti apie 41 birželio sukilimą, tai dauguma šiuo istoriniu įvykiu besidominčių žmonių vis tik tai girdėję yra daugiausia apie sukilimą Kaune. Tai yra Kaune 41, birželio 23, 4, 5 dienomis vykusias susidūrimus, kautynės su besitraukiančiais Sovietų Sąjungos kariuomenės daliniais, Raudonosios armijos daliniais ir apie laikinosios vyriausybės paskelbimą ir kitus dalykus. Tačiau vertėtų pabrėžti, kad sukilimas neką mažesnio masto tiek savo dalyvių skaičiumi, tiek intensyvumu, tiek aukų skaičiumi vyko ne tik laikinojoje sostinėje Kaune, bet ir istorinėje Lietuvos sostinėje Vilniuje. Ir apie šitą įvykį yra, sakyčiau, palyginus mažai žinoma. Taigi norėčiau aš susikoncentruoti į savo pasakojimą į 41 metų birželio sukilimo Vilniuje istoriją, į svarbiausius įvykius. Sukilimas tai palyginus buvo trumpas chronologinė prasme įvykis, kuris Vilniuje vyko birželio 41, birželio 23, 4 dienomis, nes jau 24 dieną apie pietus į Vilnių įžengė pirmieji vokiečių kariuomenės daliniai ir faktiškai ginkluoti susidūrimai su
besitraukiančiais sovietais pasibaigė, sukilimo veiksmai taip pat pasibaigė, bet kas verta pabrėžti, kad Vilnius praktiškai ir kaip ir laikinoji sostinė Kaunas, kaip ir sukilimo, sakykime, brandulys Kaune, irgi, reiškia, sukilėliai Vilniuje taip pat sugebėjo išlaisinti, sakykime, Vilnius, paimti Vilnių savo kontrolę iki vokiečių kariuomenės įžengimo, taip pat kaip tai padarė ir sukilėliai Kaune. Jeigu kalbėti apie sukilimą, tai negalima nepaminėti, kad sukilimas nors ir didelė dalimi buvo spontaniškas įvykis, tačiau jam taip pat buvo ruošimas, jis neatsirado tuščioje vietoje. Jeigu kalbėti apie Lietuvą, tai jau 40 metų spalio mėnesį, praėjus vos keliems mėnesiams nuo sovietinės okupacijos, Kaune ir Vilniuje formuojasi sukilimo židiniai, vadovaujantys centrai, vienas susikuria Kaune, o kitas tuo pačiu praktiškai metu ir susikuria Vilniuje. Koks skirtumas pagrindinis tarp Vilniaus ir Kauno gal vadovaujančių centrų, tai yra tas, kad Kaune daugiausia sukilimo reiškia, svarbų vaidmenį vadovybė atliko daugiausia Vytauto didžiojo universiteto dėstytojai, taip pat VDU studentai, ypač studentai ateitininkai susijungia į savo korporacijas, o sakykime Vilniuje tai labiausia didžiausias iniciatyvas ėmėsi kariškiai, buvę Lietuvos kariuomenės karininkai, kurie tarnavo Lietuvos kariuomenėje, o sovietams užėmus Lietuvą, Lietuvos kariuomenė buvo pertvarkyta į liaudies kariuomenę iš pradžių, paskui, reiškia, įjungta į Raudonosios armijos 29-ąjį teritorinį šaulių korpusą. Tačiau, nepaisant to, kad lietuviški daliniai tapo Raudonosios armijos dalimi, nemažai lietuvių karininkų, puskarininkų ir eilinių vis tiek liko patriotiškai nusiteikę bandyti susiklosčius palankioms aplinkybėms, atkurti Lietuvos valstybingumą, Lietuvos nepriklausomybę. Ir čia iniciatyvos organizuoti Lietuvų aktyvistų fronto Vilniaus štabą ėmėsi būtent karininkai, tai majoras Vytautas Bulvičius, kapitonas Juozas Kilius ir kiti. Istorikai, kai kurie istorikai, pavyzdžiui, docentas Sigitas Jegelevičius mano, kad Vilniaus LAFO vadovybėje galėjo būti apie 10, nuo 10 iki 20 karininkų ir civilių asmenų, bet tie civiliai taip pat buvo dažniausiai Lietuvos kariuomenės atsargos karininkai. Pagal Vilniaus štabo viršininko majoro Bulvičiaus planą, sukilimo planą, sukilimas turėjo prasidėti kilus nacių sovietų karui ir lietuvių kariai, reiškia, tarnaujantys Raudonosios armijos 129 teritorinėje korpuse, slapta ir mažais būreliais turėjo trauktis į Rūdninkų gyrę, į Valkininkų apylinkes ir ten susitelkę pradėti partizaninius ginkluotus veiksmus. Taip pat buvo tikimasi gauti paramos ginklais ir šaudmenis iš Vokietijos kariuomenės. Tačiau šitas planas nebuvo realizuotas dėl to, kad sovietų saugumas, NKVD, vėliau NKGB, jau 41 metų sausio mėnesį užčiopė pirmosios, sakykime, Vilniaus pogrindžio vadovybės pėdsakus ir 41 metų gegužės birželio mėnesiais faktiškai likvidavo Vilniaus pogrindžio vadovybę, Vilniaus LAFO štabą. Čia prasidėjo masiniai suėmimai, pirmąją auką tapo mokytojas Mockaitis, vėliau prasideda serija kitų suėmimų ir naktį iš birželio 9 į 10 buvo suimtas štabo viršininkas majoras Bulvičius, birželio 12 dieną kapitonas Kilius. Praktiškai iki pat karo pradžios šitas Vilniaus
vadovybė, Vilniaus štabas faktiškai buvo likviduotas. Tačiau nepaisant to, kad NKVD pavyko sunaikinti Vilniaus štabą dar iki karo pradžios, sukilimas, kad ir kaip būtų atrodo keista ir stebėtina, vis tik tai Vilniuje kilo ir vystėsi nemažiau dramatiškai ir intensyviai kaip ir Kaune. Taigi, galima, jeigu kalbėti apie sukilimą Vilniuje, tai skirtingai nuo Kauno mes galim pastebėti tokį svarbų dalyką, kad Vilniuje buvo tarsi du autonomiški sukilimai. Tai vienas buvo lietuvių karių sukilimas, tarnausių 29-ame Raudonosios armijos korpuse, o kitas sukilimas buvo civilių sukilimas, tai yra ne kariškių, bet ir studentų, ir tarnautojų, ir netgi milicijos nuovadose tarnavusių pareigūnų sukilimas, kurie tarsi veikia, tarsi yra atskirai, bet buvo žinoma kontaktai tarp sukilėlių kariškių ir civilių, bet iš esmės tai buvo du skirtingi pasipriešinimo židiniai ir du skirtingi pasipriešinimo ir sukilimo judėjimai. Jeigu kalbėti apie lietuvių kariškių sukilimą Vilniuje, tai reikia pastebėti, kad dar iki karo, reiškia 29 korpuso pagrindinės pajėgos buvo įsiustos į poligonus 179 ir 184 šaulių divizijos buvo įsiustos viena į Varėnos poligoną, kita į Pabradės Švenčionėlių poligoną. Ir palyginus Vilniuje liko nedidelės 29 korpuso dalys, tai yra jos buvo išdėstytos įvairiose miesto vietose, pavyzdžiui, ir Pranciškonų vienuolyne, ir Šnipiškių kareivinėse, ir Antakalnio kareivinėse Kostiuškos gatvėje, čia buvo 234 ir 259 šaulių pulko atskiri padaliniai. Taip pat Raudonojo kryžiaus ligoninėje Antakalnio gatvėje, vizitiečių vienuolyne, misionierių vienuolyne ir kitose Vilniuje, taip pat karo mokykla ir kitose Vilniaus miestuose. Karo pradžioje, birželio 22 dieną, vokiečių lėktuvai bombardavo Vilniaus oro uostą, artilerijos kareivinės, Antakalnio tiltą ir kitus objektus. Jau birželio 23 dieną, antrą karo dieną, per Vilnių ėmė masiškai trauktis sovietų kariuomenės motorizuoti ir pėstininkų daliniai. Taip pat panika apėmė ir sovietų valdžios įstaigas, įvairūs, reiškia, civiliniai sovietų valdžios pareigūnai, komunistų partijos pareigūnai ir šalininkai taip pat paniškai stengiasi bėgti iš Vilniaus ir trauktis į rytus, į Rusijos gilumą. Šitas nuotaikas, šitas tokias pasikeitusias nuotaikas ir tą paniką pajuto ir pajuto pogrindžio dalyviai ir dauguma Vilniuje likusių lietuvių karių padalinių, kariškių. Ir tas manoma, kad Vilniuje lietuvių karių sukilimas prasidėjo 41 metų birželio 23 dieną apie 15-16 valandą dienos, tai yra popietė. Ir sukilimą pradėjo būtent Kosciuškos gatvėje dislokuoti lietuvių kariai. Kosciuškos gatvės kareivinėse dislokuoti lietuvių kariai. Netrukus mieste atsirado ir daugiau sukilimo židinių, kariškių sukilimo židinių, kurie kai kuriuose vietose susijungdavo ir su pradėjusiais veikti lietuvių civiliai sukilėliais, partizanais. Karo istorikas Stasys Knezys išskiria tris pagrindinius kariškių sukilimo židinius Vilniuje. Tai būtų pirmas Kosciuškos gatvėje, antras būtų Trakų gatvėje, ten dislokavosi 306 pionierių batalionas ir Antakalnio gatvėje, karo mokykloje. Jeigu pradėti nuo Kosciuškos gatvės, tai čia kareivinėse iniciatyvės ėmėsi puskarininkis Grigaliūnas. Jis ėmė lietuvių karius agituoti neklausyti politrukų, nes politrukas Porikinas išleido įsakymą,
kariams išvykti į poligoną. O faktiškai tai reiškia, kad jie turėjo trauktis į rytus ir, aišku, į Rusijos kryptimi. Pasipriešinę lietuvių kariai atsisakė vykdyti Sporikino įsakymą ir nušovė patį politruką ir kuopos vadą. Rusų kariai, kurie buvo irgi kartu su lietuvių kariais palikti šiose kareivinėse, iš pradžių mėgino priešintis, bet po to pamatė, kad situacija yra jiems nepalanki, pasidavė. Sukilėliai nuginklavo sargybinius įvairius ir neblogai apsiginklavo. Žodžiu, atsirado ir pakankamai ginklų ir galimybių vykdyti kovos veiksmus. Taip pat sukilėliai Kosciuškos gatvėje susisiekė su kitais, su Antakalnio gatvėje, Vilniaus karo ligoninėje esančių padalinių ir pradėjo kartu vykdyti kovos veiksmus. Pagrindinis, sakykime, kovos ruožas, kovos frontas, tai buvo pozicijos tarp Švento Petro ir Povilo bažnyčios ir Vilnelės, tai yra į frontą į Kosciuškos gatvę. Sukilėliai turėjo ir sunkiųjų kulkosvaidžių, kurie buvo išdėstyti į Trijų kryžių ir Gedimino kalnuose. Iš čia sukilėliai apšaudė Kosciuškos gatvę, reiškia, į rytų kryptimį besitraukiančius Raudonosios armijos dalinius, kurie patyrė tokių apšaudimo metu, sakykime, nemažus nuostolius. Jeigu kalbėti apie lietuvių sukilėlių nuostolius, tai jie irgi buvo nemaži šitame sukilimo, sakykime, ruožė sukilimo vietoje, nes yra žinoma keletas pavardžių, kai reiškia, buvo nušauti keli sukilėliai, pavyzdžiui, ir tokiomis dramatiškomis aplinkybėmis, pavyzdžiui, eilinis sanitaras Vincas Andriušis taip pat buvo sužeistas tuo met, kai slaugė sužeistą karį, buvo toks atvejis, kai kitas sanitaras slaugė sužeistą rusų tautybės karį ir irgi buvo, reiškia, tuo metu, kai suteikė pirmą pagalbą, taip pat buvo nušautas. Tai vakarop, reiškia, birželio 23 dienos vakarop į Kosciuškos gatvę atvažiavo sovietų tankas ir pradėjo šaudyti į kareivinių rajoną. Sukilėliai, reiškia, buvo priversti atsitraukti į kalnų šlaitis ir ten sulaukė ryto. Pačiose kareivinėse liko tik tai 5 kuopa, 234 šaulių pulko 5 kuopa, kuriai vadovavo leitinantas Jonas Abraitis. Šioje kuopoje apie 80% karių buvo lietuvių tautybės. Aišku, kuopa dėl to buvo pakankamai lojali jos vadui, leitinantui Abraičiui, ir klausė jo įsakymų. Kuopai pavyko gana, sakykime, taip ramiai praleisti naktį iš 23 į 24 dieną, o jau kitą dieną, birželio 24 dienos, prieš pietus Antakalnio Olandų gatvės senkryžio pravažiavo pirmieji vokiečių tankai. Abraitis nuėjo pas vokiečių karius ir pranešė jiems, kad Trijų kryžių kalne yra įsitvirtinę sukilę lietuvių kariai, kad jie ir juos, reiškia, nereikėtų, jie yra draugiškai nusiteikę vokiečių kariams ir juos nereikėtų juos, kaip sakoma, laikyti priešais ir juos atidengti ugnį. Tuo būdu buvo išvengta nesusipratimų ir susidūrimo su Wehrmachto kariais. Jeigu kalbėti apie kitus kariškių sukilimo Vilniuje žydinius, tai galima paminėti Trakų gatvę, kurioje čia sukilimas taip pat prasidėjo birželio 23 dieną po pietų. Ir čia iniciatyvos ėmėsi būrio vadas, jaunesnysis leitinantas Ignas Talanskas, kuris nušovė pasilikusį politruką, apginklavo ir užmezgė ryšius su senamiestyje veikiaisiais civiliais, reiškia, ne kariškiais, lietuvių sukilėliais.
Trakų gatvėje sukilėliai taip pat apšaudydavo pravažiuojančias karinės sovietų mašinas. Aišku, sukilėliai taip pat patyrė nuostolių, susirėmimuose žuvo puskarininkas Stasys, Mikalauskas, eiliniai Antanas Gulbinas, Kazlauskas, Žebrauskas ir kiti. Tačiau sukilėliai paėmė į nelaisvę 14 raudonarmiečių ir dar apie 10 nukovė. Vėliau sukilėliai patruliavo miesto gatvėse, kol pasirodė pirmieji vokiečių daliniai. Verta dar paminėti, kad Trakų gatvėje veikė lietuvių kariai, susišaudimo metu čia žuvo ir puskarininkas Ožiūnas ir du kursantai. Kodėl paminėjau Ožiūno pavardę? Todėl, kad tai yra vienas iš tokių žuvusių birželio sukilėlių Vilniuje, kuris buvo palaidotas ir kurio kapas yra išlikęs iki šių dienų, kadangi nemažai kapų buvo sunaikinta po kurio metais, sovietų valdžios, bet Prano Ožiūno kapas yra vienas iš tų, kuris yra išlikęs iki šių dienų. Dar vienas toks trečias, sakykime, kariškių sukilėlių židinys, tai buvo Vilniaus karo mokyklos kursantų sukilimas. Vilniuje, didesnė dalis karo mokyklos buvo įsiusti į Pabradės poligoną prieš karą, bet nedidelis būrys, du kursantų būriai buvo palikti saugoti mokyklos pastatą ir turtą Antakalnyje. Tai vienas būrys buvo lietuvių, kitas rusų tautybės raudonarmiečių būrys, o lietuvių būriui vadovavo leitenantas Jurgis Zemeckis ir puskarininkis Povilas Ožiūnas. Taigi čia įvykiai irgi klostėsi gana dramatiškai, kai birželio 23 dieną karo mokyklos viršininkas pulkininkas Sokūrovas įsakė leitenantui Kužmanui visus Vilniuje paliktus kursantus susodinti į mašinas ir trauktis Ašmenos kryptimi. Kužmanas automobiliu grįžtantį, vykdyti įsakymo, pranešti apie įsakymą vykdymą Kužmaną ir tris kursantus prie Švento Petro ir Povilos bažnyčios apšaudė lietuvių sukilėliai ir juos nukovė. Gyvas liko tik vairuotojas eilinis Kazys Petkevičius. Tai irgi, netrukus karo mokyklos patalpose susirinko apie 30 lietuvių karių ir apie 10 civilių tarnautojų ir faktiškai jie perėmė mokyklą į savo rankas. Jo frontui praėjus, sukilimui pasibaigus, į karo mokyklą grįždavo vis daugiau kursantų, kurie buvo išvežti į Pabradės poligoną. Jeigu kalbėti apie kariškių sukilimo pabaigą Vilniuje, tai galima pasakyti, kad jau birželio 24 po pietų vokiečių kariuomenė įžengė į Vilnių ir lietuvių sukilėliai, nors jie jau kontroliavo praktiškai miestą, turėjo savo rankose ir kontroliavo padėtį, tačiau formaliai jie buvo laikomi vokiečių, kadangi jie buvo Raudonosios armijos kariškiai, jie formaliai buvo laikomi karo belaisiais. Iš jų buvo paimti ginklai, nuginkluoti, tačiau sukilimo vadovybei, kariškių vadovybei pavyko susitarti su Vilniaus vokiečių karinė vadovybė ir jie dauguma belaisvių buvo paleisti į laisvę, taip pat gražinti jiem ginklai, kad jie galėtų eiti į vairias sargybas mieste ir kontroliuotų padėtį mieste, saugotų sandėlius, tiltus ir kitus svarbius objektus, kad nekiltų jokių ten riaušių ir kitokių dalykų neramumų užfrontėje. Taigi, sakykime, tokie buvo lietuvių kariškių sukilėlių veiksmai Vilniuje, tačiau, kaip minėjau, antras toks kaip ir paraleliai vykstantis sukilimas Vilniuje, tai buvo civilių sukilimas Vilniuje ir čia iniciatyvas jį pradėti ir vykdyti ir kilo būtent iš Vilniaus universiteto dėstytojų. Pirmiausia, reikia paminėti teisių fakulteto prodekaną, docentą Stasį Žakevičių.
Jis Žakevičius į pogrindžio veiklą įsijungia, reiškia, gerokai anksčiau, apie 40 metų lapkričio mėnesį. Jis turėjo ryšį ir su kariniu štabu, su Bulvičiumi ir su kitais karininkais. Ir jis į Bulvičiaus buvo laikomas labai vertingu žmogumi ir juo pasitikėjo. Žakevičiui, kaip sakiusi, skirtingai nuo kariškių, nuo Bulvičiaus, nuo Kiliaus ir kitų štabo narių, jam pavyko išvengti suėmimo. Ir būtent Birželio 23 dieną jis ėmėsi, reiškia, organizuoti ir pradėti civilių sukilimą Vilniuje. Civilių sukilimo štabas kaip tik ir buvo įsikūręs Vilniaus universiteto teisių fakultete. Manoma, kad civilių sukilėlių ginkluoti veiksmai prasidėjo apie Birželio 23, apie 19 valandą. Sukilėliai civiliai taip pat veikė aktyviai, užėmė policijos nuovadas, radijos stotį, aerodromą, tiltus, išlaisvino dalį politinių kalinių iš Lukiškių kalėjimo bei tremtinių, kurie jau buvo nespėti išvežti iš Vilniaus ir naujosios Vilniaus geležinkelio stočių. Taigi, sukilėlių veiksmai civilių taip pat buvo gana sėkmingi. Vienas iš tokių sukilimo dalyvių, Vytautas Rimkus, tikroji pavardė Algirdas Gustaitis, savo knygoje apie sukilimą Vilniuje mini, kad sukilėlių slaptažodžių buvo pasirinktas Gedimino kalnas, kad ta reiškia tokie buvo ir simboliniai svarbus veiksmai, kad Lietuvos trispalvė jau Birželio 23 buvo iškelta Gedimino pilies bokšte, taip pat tos pačios dienos vakarėje sukilėliai iškėlė trispalvę ir virš Vilniaus universiteto. Čia ryšium su trispalvė Gedimino pilies bokšte, tai yra tokia istorija, kurią aprašė minėtas Algirdas Gustaitis. Jis prisiminė, kad ta istorija galėjo baigtis tragiškai sukilėliams, nes Gedimino bokšte įsitvirtinę sukilėliai matyti per klaidą palaikė įžengusius į miestą vokiečių karius, palaikė galbūt raudonarmiečiais ir iššovė, atidengė ugnį iš Gedimino bokštą ir tada vokiečių kariškiai, galvodami, kad čia yra užsilikę, reiškia, rusų kariškiai, atsivežė patranką prie Gedimino kalno papėdės ir jau beveik ruošėsi atidengti ugnį į Gedimino pilies bokštą ir jį sunaikinti. Tačiau, kai minėtam, reiškia, Gustaičiui pavyko, jis mokėjo vokiečių kalbą ir pavyko, reiškia, prieiti prie vokiečių karininkų ir pasakyti, kad čia yra lietuvių sukilėliai, kurie kovoja su sovietais ir kad jie nėra priešiškai nusiteikę nacių vokiečių atžvilgių, vokiečių korių atžvilgių ir tokiu būdu, reiškia, pavyko įkalbėti vokiečių karininką, kad nebūtų atidengta ugnis į Gedimino kalnę įsitvirtinusius sukilėlius ir nebūtų nuimta ten tuo metu buvusi Lietuvos trispalvė. Dar vienas toks svarbus, sakykime, židinys Vilniaus, tarp Vilniaus sukilėlių, tai buvo, reiškia, Vilniaus dailės muziejaus direktoriaus Adolfo Valeškos vadovaujama štabas, kuris buvo įsikūręs Vilniaus miesto rotušėje. Čia jo vadovaujami, reiškia, sukilėliai, partizanai, civiliai užėmė radijos stotį, taip pat irgi pradėjo lietuviškas transliacijas radijo, kurios atsišaukimus, kurios pranešė apie situaciją visoje Lietuvoje, apie Kaune paskelbtą nepriklausomybės atkūrimą, apie sukilėlių veiksmus, sukilimą Kaune. Tai irgi, aišku, paskatino ir Vilniaus, ir visos rytų Lietuvos sukilėlius aktyviai veikti ir įsijungti į sukilimą.
Taigi, matome, kad jeigu vertinti apie veiksmus sukilėlių, tai galima sakyti, kad jie buvo efektyvūs ir sėkmingi, kadangi, kaip pasakiau, jau iki birželio 24 popietės, iki vokiečių kariuomenės įžengimo į Vilnių, sukilėliai faktiškai buvo išlaisvinę Vilnių ir kontroliavo padėtį mieste. Buvo jau birželio 23 pradėjo veikti toks svarbiausias lietuvių sukilimo politinis organas Vilniaus miesto ir srities piliečių komitetas, kuriam vadovavo minėtasis docentas Stasys Žakevičius, kuris pradėjo skelbti atsišaukimus Vilniaus gyventojams ir pradėjo kurti valdžios įstaigas, pradėjo, reiškia, atkūrinėti normalų civilinį gyvenimą Vilniaus mieste ir Vilniaus srityje. Jeigu kalbėti apie sukilimo aukas, tai šitie aukų skaičius irgi galutinai nėra žinomas, bet pavyzdžiui, pirmas toks pranešimas apie žuvusių sukilėlių lietuvių skaičių, tai buvo viename Vilniaus miesto savivaldybės rašte buvo nurodyta, kad Rasų kapinėse buvo palaidyti 29 žuvę partizanai. Ir buvo nurodytos kai kurių žuvusių pavardės. Kitame Vilniaus miesto savivaldybės rašte buvo nurodyta, kad Antakalnio kapinėse, nerasų, bet kitose Antakalnio kapinėse buvo palaidota dar 40 žuvusių sukilėlių. Tarp jų buvo nemažai neatpažintų, kurių pavardės yra nežinomas, bet buvo ir nemažai pavardžių žinomų. Istoriko Valdo Striužo duomenimis sukilimo metu Vilniuje žuvo 42 sukilėliai, 30 karių, tarp jų vienas pulkininkas leitinantas, vienas majoras, vienas kapitonas, vienas leitinantas, o kiti puskarininkai ir eiliniai. Be to dar Vilniaus apylinkėse žuvo dar 5 sukilėliai. Tačiau šitas skaičius irgi nėra galutinis, nesenai žinoma istorikė Vida Girininkinė taip pat paskelbė publikaciją Kultūros baruose. Ir čia jį nurodė, kad sukilimo metu Vilniuje žinoma, kad yra žuvo ir buvo palaidoti 78 sukilėliai, 44 palaidoti Antakalnio kapinėse ir 34 Rasose. Taigi, jeigu pažvelgsime į aukų skaičius, tai iš tikrųjų matome, kad tikrai sukilimas toks kaip įvykis tikrai buvo Vilniuje, nors apie jį, sakykime, ir mažai žinome, net kai kurie išeivijos, lietuvių išeivijos autoriai neigia, kaip nekeista, rašė, kad čia nebuvo jokių sukilimo, nieko panašaus, kas buvo vyko Kaune tuo metu, Vilniuje nieko panašaus nebuvo, tačiau mes matome tiesiog iš oficialių dokumentų, kad iš tikrųjų buvo nemaži veiksmai ir jeigu palaidota virš 70 žuvusių, Kaune, kiek aš žinau, buvo palaidota virš 100 sukilėlių žuvusių, tai tie aukų skaičiai nemažai, neką nusileidžia ir Kauno miesto žuvusių sukilėlių skaičiams. Taigi, kas dar reikia pasakyti, kad sukilimo sąlygos ir aplinkybės Kaune ir Vilniuje labai skyrėsi, nes vien dėl to, kad tautinės sudėties Kaunas buvo jau faktiškai grinai toksai jau lietuviškas miestas tuo metu, o Vilnius buvo daugiatautis, sakykime, ir čia lietuviai sudarė tik tai mažą, nedidelę mažumą Vilniaus mieste tuo metu, nes Vilnius vyravo, reiškia, lenkų ir žydų
tautinės bendruomenės, o lietuvių buvo 14 tūkstančių ir palyginus tai buvo neskaitlinga mažuma, bet kaip nekeista, šita mažuma buvo labai aktyvi tuo metu, kai, sakykime, dėl žydų tai suprantama, jie žydai be abejo žinojo, nieko gero nesitikėjo iš nacių sovietų karo ir suprato, kad Hitlerio atėjimas jiems yra, gali būti tragiškas ir jų likimui, žinojo, kas vyksta Vokietijoje iki karo ir kas vyksta okupuotoje Lenkijoje. Tačiau jeigu lyginti, sakykime, ir netgi lietuvių pogrindį su Lenkų pogrindžiu, tai matome irgi keista, nors Lenkai kaip ir buvo dominuojanti tautinė grupė Vilniuje, Vilniaus mieste, tačiau jie palyginus su lietuviais buvo labai pasyvus, nors jie ir turėjo savo pogrindį, kuris veikė nuo 39 metų, nors jie laikė Vokietiją savo priešų, kadangi ir sovietų žinoma laikė savo priešų, tačiau jie jokių, kaip sakoma, tuomet jokių veiksmų prieš nei už vienus, nei už kitus nesiėmė ir žiūrėjo, kas vyksta, kuo čia viskas baigsis. O, kaip sakau, lietuviai buvo vienintelė tokia Vilniaus etninė grupė, nors ir nedominuojanti, kuri aktyviai veikė, aktyviai kovojo su dėl, reiškia, savo tautinių interesų, valstybinių interesų, dėl Lietuvos valstybingumo atkūrimo. Taigi, kovojo, aišku, ir per kovodama patyrė tam tikrus ir gana ženklius nuostolius. Taigi, labai buvo svarbu, apibendrinant, kaip svarbu pasirinkti sukilimo momentą. Ypač Vilniaus mieste, kur reiškia, lietuviai buvo mažuma, kur, reiškia, jeigu būtų pasirinktas per anksti sukilimo pradžia, pavyzdžiui, birželio 22 dieną, pirmą karo dieną, tai galėjo viskas baigti tragiškai, nes dar sovietų kariuomenė, sovietų valdžios įstaigos, NKVD, NKGB, jos dar tuomet pirmą karo dieną dar nebuvo apėmusios toks panikos nuotaikos ir chaosas, ir jį būtų, reiškia, tuos lietuvių sukilėlis būtų sovietams buvę palyginus nesunku sunaikinti, juos likviduoti, kadangi jėgų santykis buvo, reiškia, šimteriopai skirtingas sovietų naudai. O birželio kita vertus nebuvo nenorėta sukilimą pradėti per vėlai, nes buvo tikslas toks, kad, reiškia, bandyti užimti Vilnių, kaip ir Kauną, dar iki vokiečių kariuomenės atėjimo į sostinės. Nes parodyti, kad, reiškia, lietuviai dar iki vokiečių kariuomenės atėjimo stengiasi atkurti savo valstybę, stengiasi kontroliuoti, užimti savo istorinės sostinės ir parodyti ateinantiems vokiečiams, kad čia jau veikia, sakykime, sava valdžia. Ir kad svetimos valdžios, kaip sakoma, veikimas, okupacinės valdžios veikimas šiandien nėra reikalingas. Ir tai praktiškai labai sėkmingai pavyko padaryti tiek Kaune, tiek Vilniuje. Tas sukilimo momentas, taimingas buvo pasirinktas labai tinkamas. Tai reiškia birželio 23 diena, birželio 23 dienos popietė, kai prasidėjo ir civilių, ir kariškių sukilimas Vilniuje. Kasgi vyksta po pirmom dienom po sukilimo, kaip minėjau, vyksta žuvusių laidotuvės, kaip minėjau, reiškia, pradeda veikti Žakevičiaus vadovaujamas Vilniaus miesto ir srities piliečių komitetas, pradedama atkūrinėti valdžios įstaigos, paskiriami pareigūnai, tačiau vokiečių valdžia, reiškia, pradeda įvairius apribojimus ir pradeda leidžia įsakymus, kad reikia sukilėlius nuginkluoti. Ir jau 41 metų birželio 30 dieną vienas iš Vilniaus LAFO vadovų, mokytojas Mykolas Gudėnas, jau birželio 30 dieną gauna komiteto įsakymą, nurodymą, kurį jis gavo iš vokiečių karinės administracijos, kad reikia nuginkluoti sukilėlių būrius.
Pirmasis aktyvistų vadas, kaip minėtasis Valeška, nenorėjo būti sukilėlių būrių likvidatoriumi ir nuo šio darbo nusišalino. Todėl perėmė šitą reikalą minėtasis mokytojas Mykolas Gudėnas. Ir Gudėno teigimu buvo registruojami Vilniaus miesto sukilėliai, iš kurių užsiregistravo tuo met apie 600 žmonių. Tai nereiškia, kad tiek jų ir buvo iš viso, bet tiek buvo užsiregistravusių, tai yra 600. Kartu, registracijos metu buvo daromos tam tikros pastabos apie kiekvieno užsiregistravusio veiklą sukilimo metu. Šie duomenys buvo reikalingi sukilėliams, kaip nusipelnusiems žmonėms kovoje dėl Lietuvos atstatymo, buvo į jų atsižvelgiamą jiems skiriant įvairias tarnybas ir skirstant juos, duodant rekomendacijas gauti darbą. Pažymėjimus tuos pasirašydavo minėtasis Mykolas Gudėnas. Taigi, faktiškai sukilėliai jau birželio 30, jau Liepos pirmomis dienomis yra nuginkluojami. Žodžiu, ir vokiečių karinė administracija perima valdžią Vilniuje ir Vilniaus krašte. Tačiau jie kol kas dar pripažįsta sukilimo metu susikūrusi Vilniaus miesto ir srities piliečių komitetą ir nusistovi tam tikras bendradarbiavimas tarp vokiečių karinės administracijos ir Žakevičiaus vadovavimo komiteto. Taip pat paskirtas naujas ir Vilniaus miesto burmistras, kuriuo išrinktas lietuvis Antanas Krutulis. Vis dėlto ta skirtis tarp Vilniaus ir Kauno lieka, kadangi per Lietuvos teritoriją žygiavo dvi skirtingos vokiečių armijų grupės, tai yra centro, kuri daugiau žygiavo per rytų Lietuvą, per Vilniaus kraštą, ir šiaurės armijų grupė, kuri žygiavo per Kauno kryptimis ir per Žemaitiją. Ir čia susidarė tokia situacija, kad užnugaris Vilniaus kraštas buvo šiaurės armijų grupės užnugariai, o Kaunas ir likusi Lietuva buvo, tai yra centro, o Kaunas ir likusi Lietuva buvo šiaurės armijų grupės užnugarėje. Ir vokiečių karinė administracija, kadangi jie ir vienas dalykas nepripažino Lietuvos laikinosios vyriausybės ir nepripažino Lietuvos valstybės atkūrimo, vokiečių karinė administracija labai varžė ryšius tarp laikinosios vyriausybės Kaune ir Vilniaus miesto komiteto Vilniuje. Praktiškai Vilniaus miesto komitetas turėjo veikti, kaip sakykime, tam tikra, kaip laikinosios vyriausybės analogas Kaune, kuris tvarkė reikalus Vilniaus mieste ir Vilniaus srityje. Kurį laiką dar vokiečiai pakentė komiteto egzistavimą, bet galų gale 41 metų rugsėjo 15 dieną, kai karinė vokiečių administracija pakeitė okupacinį civilinį vokiečių valdžią, buvo išleistas generalinio komisaro von Rentelno įsakymas, kuriuo komitetas taip pat buvo panaikintas ir liko tik tai, kaip politinis organas, liko grinai tik tai administracija, lietuviška administracija, kuri buvo pavaldi vokiečių okupaciniai valdžiai. Tai galbūt, bet čia jau yra kiti dalykai, čia yra jau posukiliminis laikotarpis, čia jau yra tas nacių okupacijos laikotarpis su visais savo padariniais, o pats sukilimas Lietuvoje vyko pirmąją karo savaitę, tai yra įvairiose vietose jis buvo vyko skirtingų metų, bet, laikoma, kad sukilimas vyko nuo 41 birželio 22 iki 28 dienos, kai visa Lietuva per savaitę laiko praktiškai okupavo vokiečių kariuomenę. Patys sukilėliai jau tuo met buvo stengiamasi juos registruoti Kaune, Vilniuje ir buvo iškilęs klausimas, ką laikyti sukilėliu jau tuo met.
buvo toks klausimas iškilę. Ir svarbiausias kriterijus, pagal kurį buvo, reiškia, nustatoma, ką galima laikyti sukilėliu, tai buvo toks, kad sukilėlis yra tas asmuo, kuris ginklų kovojo su sovietais iki vokiečių kariuomenės atėjimo į konkrečią Lietuvos vietovę. Iki vokiečių kariuomenės. Ne po to, kai vokiečiai jau užėmė Lietuvą, bet iki vokiečių kariuomenės atėjimo. Čia buvo svarbiausias kriterijus. Ir sakykime, tai buvo labai nevienodai, nes mes suprantam, kad tas pasienio apskritis Rytprūsių ir Lietuvos, tai buvo tokių vietų, kur, sakykime, ten Marijampolės, Vilkaviškio, Lazdijų arba Seinų apskritis, kurias vokiečių kariuomenė užėmė jau pirmą karo dieną ir čia sukilėliai, nors ir kai kur jie spėjo susiburti, bet realiai jie netgi daugelį šitų apskričių net nespėjo nieko nuveikti, nespėjo net imtis kažkokių ginkluotų veiksmų, kadangi sovietų kariuomenė pasitraukė, o vokiečiai jau pirmą dieną, karo dieną užėmė tas Lietuvos apskritis, bet buvo žinoma, kaip sakau, Vilnius ir Kaunas, čia mūšiai vyko į Kaune, sakykime, vyko 3 dienas mūšiai, nuo birželio 23, 3, 4 ir 5, Vilniuje faktiškai 2 dienas, birželio 23 ir birželio 24, reikia, kol vokiečių kariuomenė užėmė sostinės. O ilgiausiai tai truko, žinoma, šiaurės rytų Lietuvoje, tai čia yra Švenčionių, Zarasų, Biržų apskritis, nes šitas į Rokiškio apskritis, nes būtent čia vėliausiai šias apskritis užėmė vokiečių kariuomenės ir tuo būdu, tai yra buvo birželio 26, 7, 8 dienomis. Ir kitas sukilimo židinys, kuris ilgiausiai veikė, truko, tai buvo dalis Žemaitijos, kaip nekeista, nors Žemaitija buvo arti Rytprūsio, arti Vokietijos sienos, bet pavyzdžiui, buvo tokių vietovių, sakykime, Mažeikių apskrity, kurioje susidūrimai su besitraukiančiais sovietais dar truko ir birželio 27-28 dieną, bet galų gale, kaip sakoma, pirmąją, manoma, kad tokia riba laikytina birželio 28 diena, kai sukilimas Lietuvoje baigėsi. Tai būtų gal tiek bendro pobūdžio. Tai turėtume tikriausiai replikų, apie kurias ir norim pasišnekėti. Tiesiog klausytojams priminsiu, kad lygiai po savaitės tokiu pačiu laiku mes turėsim analogišką paskaitą su Vidmantu Valiušaičiu, kur daugiau galbūt nagrinėsime asmenybės, kurios dalyvavo tam sukilime ir kaip jos atėjo, tas sukilimą dalyvavo, koks jų likimas. Ir tie asmenys verti paminėjimo ir paminklinimo Lietuvoje ir Vilniuje. Na, o mūsų noras šiek tiek suvokti kontekstą visiems, kas gyvyko Vilniuje, nes, ką ir Arūnas minėjo, tai yra sukilimas, kuris liktai liko už paribių istorinių tokių archyvų, duomenų ir visa kita. Na, ir norėčiau konstatuoti vieną iš dalykų, kur Arūnas papasakojo, kas gyvyko su sukilimu visoje Lietuvoje. Ką aš girdžiu, tai ko gero Vilniaus sukilimas vienas sėkmingiausių yra karinių ofenzyvų, nes per 2 dienas nuo jo pradžios Vilnius buvo išlaisvintas, kai tuo metu Kaune dar vyko mūšiai. Šiaurinė Lietuva dėl to, kad Pamario vokiečiai neforsavo, dar visą savaitę buvo okupuoti. Kodėl tas faktas lieka paribi? Na, taip susidarė, kur galbūt ir iš dalies dėl to, kad, sakykime, tie sukilimo dalyviai ir vadovai, kurie 44 metais pasitraukė į Vokietiją, paskui emigravo į Jungtinės valstijas ir kitas šalis, tarkim, ir pavyzdžiui, Adolfas Damušis ir Mykolas Naujokaitis ir Pilypas Narutis. Jie buvo kauniečiai, jie tuomet gyveno, veikė, organizavo su pogrindį ir sukilimą Kaune. Jie išliko gyvi, jie, kaip sakoma, ir gyvi ir sugebėjo, kaip sakoma, patekti į laisvą į pasaulį po karo. Ir jie buvo, dauguma iš jų buvo
inteligentai, ir VDU dėstytojai, ir išsilavinę žmonės pakankamai, jie, reiškia, aktyviai reiškėsi išeivijoje. Jie rašė memuarus, rašė straipsnius, rašė knygas, bet jie rašė daugiausia, žinoma, apie tai, ką, kur patys dalyvavo ir ką patys matė ir ką veikė ir girdėjo. Tai kadangi jie buvo kauniečiai dauguma, tai taip ir susidarė tokia tradicija rašytinė ir kitokia, kad sukilimo centras yra epicentras Kaunas, visi svarbiausi įvykiai vyksta Kaune, čia ir laikinosios vyriausybės paskelbimas ir visa kita. O Vilnius su, sakykime, su nedidelėm išimtim. Bet žiūrėkit, jūs esat specialistas ir Lenkų okupacijos, Lenkų pogrindžio reikalų. Tai faktas, kad tuo metu Vilniui, nors NKVD buvo suėmimai, tikriausiai veikė gal 10 pogrindžio Lenkų organizacijų, dalis iš jų buvo ginkluotos. Faktas, kad jie turėjo persvarą gyvąją jėgą, gyventojų palaikymų. Lietuvių buvo mažuma, o staiga lietuvių iniciatyva aktyviai organizuota, net suėmus pagrindinį vadovą Bulvičių, staiga tai įvyksta. Ar yra kažkur iš karinės pusės panagrinėta ta istorija tiesiog? Iš karinės, sakyčiau, ne. Daugiau yra, vat, yra straipsnio apie kariškio sukilimą, tai čia ir minėtasis Stasys Knezys, amžinatilsi, yra parašęs nemažai apie Lietuvos kariuomenės sovietizavimą ir taip pat apie Lietuvos kariuomenės represijas prieš Lietuvos kariuomenės kariškius ir karininkus ir kitus. Ir taip pat apie šito 29 korpuso dalyvavimą sukilime. Bet aš dar grįžčiau dar prie to, kodėl tiek daug žinoma apie Kauną ir kodėl tiek mažai apie Vilnių. Tai sakau, apie Kauną buvo žmonių, daug raštingų žmonių, kurie rašė, reiškia, išliko laisvė ir gyveno laisvajam pasaulyje ir turėjo galimybę rašyti prisiminimus ir straipsnius ir knygas. O Vilniaus štabas, karinis štabas, buvo likviduotas, ir tie nei Bulvičius, nei Kilius, nei kiti, kurie buvo suimti, kurie buvo išvežti į Rusiją, kurį kalinti Rusiją ir ten sušaudyti galų gale, jie, žinoma, negalėjo jokių nei prisiminimų parašyti apie sukilimą, nei pogrindžio veiklą, nei panašiai. Galbūt vienintelis toks iš vilniečių, tai yra galbūt ne vienintelis, bet yra tik pora asmenų, tai yra minėtasis Žakevičius, kuris profesorius, kuris šiek tiek yra parašęs apie... Ar Vilniaus universitetas prisimena savo profesorius? Čia įdomus ir, manau, svarbus klausimas, ir kadangi... Vat įdomu, man bus, kaip bus kitais metais, pavyzdžiui, nes pavyzdžiui, Kaune ir VDU yra, sakykime, ir Damušio, kiek žinau, ir šitas Damušio, ir kitiem skirtos vardinės auditorijos Kauno Vytauto didžiojo universitete. Vilniuje to nėra, bet kadangi aš galvoju, kitais metais bus sukilimo jubiliejus, 80 metų, na, dabartinis rektorius Rimvydas Petrauskas yra istorikas. Galbūt jis, aš manau, kaip istorikas atkreips dėmesį į tokį dalyką, kai ir galbūt, sakykime, Žakevičiaus Žymanto atminimas kažkaip galbūt universitete irgi bus įamžintas arba vardinė auditorija arba kažkokia lentelė. Bet čia yra irgi paradoksas, nes kas domisi Vilniaus istorija, tai Lietuva atgavus Vilnių per netrumpą laiką Lietuva sugebėjo atlietuvinti, gal ir dabar pavadintų represijomis, Stepono Batoro Vilniaus universitetą. Ir staiga po metų sovietinės okupacijos jis tampa sukilimo epicentru. Tai irgi yra paradoksalus atvejis, kai studentija lieka organizuota, ištikima ir ateina į pamainą tiems kariškiams, kuriuos tuo metu NKVD yra sulikvidavus. Arūnas taip pat tyrinėja ir Lenkų pogrindžio klausimus. Tai mes esam vienoje tokioje vietoje, kur Lenkų pogrindis aktyviai veikia, ir ypač nacijos okupacijos metais, ir turėjo įtampą su lietuviais. Puikiai žinomas mums paradoksas, bet sukilimo metu
Naujosios Vilnios stoti dar buvo likusio šalono su paskutiniais tremtiniais ir paskutiniai šalonai buvo net daugiau ne su tremtiniais, o su kaliniais iš Lukiškių kalėjimo jau suformuoti. Ir viena iš sukilėlių grandžių ofenzyvų buvo tuos ešalonus gelbėt. Ir paradoksas, vieną ešaloną, kiek man istoriniai faktai, Vidmantas gal kitą savaitę patikslins, pavyko atkabinti. Keletą vagonų. Ir tos, kurios atkabino, tai tose vagonuose liko Lenkų rezistencijos vadovai, kurios buvo suėmus NKVD. O pirmose vadovose vagonuose dėja į Rusiją ir savo paskutinę kelionę išvažiavo lietuvių rezistencijos vadovai, tas pats Vytautas Bulvičius ir kiti jo draugai. Ant kiek jūs vertintumėt situaciją, kad sukilimo štabo likvidavimas tai buvo vis dėlto bendra Wehrmachto, Abvero ir NKVD operacija, nes yra versija, kad Bulvičius, gavęs iš Abvero per sieną radijos siųstuvą, pradėjo jo naudotis ir buvo išduotas vokiečių karinės žvalgybos, kaip čia pasakius, nuleista informacija NKVD, kad yra lietuviškas pogrindis. Nes yra daug dilemų ir kažkaip atrodo per daug sutapimų. Vyrai tikrai nebuvo kvaili, kurie būtų pagauti ant elementarių dalykų, aš taip sakyčiau. Tai tokių dokumentinių įrodymų nėra, kad būtų, sakykime, vokiečių Abveras ar saugumo policija ar gestapas būtų pakišęs NKVD Bulvičio štabą. Tokių dokumentinių įrodymų nėra. Nu, ir aš galvoju, kad vis dėlto, koks būtų interesas, nu, sakykime, vis tiek vokiečiai, sakykime, vokiečių Abveras bendradarbiavo su Škirpa Berlyne ir su Lafo veikiančiu Berlyne ir ten buvo ruošiami, sakykime, rytprūsėse buvo ruošiami lietuviai, ten kelias dešimtis ar daugiau, kurie turėjo būti vertėjai iš vokiečių daliniuose, žvalgai žygiuojant į Sovietų Sąjungą. Ir bent jau Abveras, karinė žvalgyba, tai jie buvo toks įspūdis, kad jie buvo suinteresuoti bendradarbiauti, jo, bendradarbiauti su lietuvių antisovietiniu pogrindžiu. Tai man kažkaip logiškai žiūrint, aš abejočiau tokią versiją, vis tik tai abejočiau. Dar viena istorija yra įdomus, kur likusi ir tokia kažkaip istorijos paraštėse, oficialios istorijos neprisimenama, tai trispalvės istorija, lietuviškos būtent sukilimo metu. Tai Rūnas minėjo, kad trispalvė buvo iškelta senosiuose Vilniaus rūmuose universiteto gatvėje. Spėkite, ar į dabartiną atprivesuoja, tikriausiai, kad ne. Klausimas, kodėl, ar turėsim vėl vyrų, kurie bus drąsus ir jie iškels. Na ir kita istorija yra, kur aš irgi šiek tiek domėjaus, tai, kaip žinia, Kazio Škirpos dėka mes švenčiame vėliavos dieną sausio 1. Ir kasmet Lietuvos Respublikos krašto ministerijos organizuojama šventėje. Paminėsiu, kad ir krašto apsaugos ministerijos dėka mes šią esam susirinkę, nes šį projektą finansuoja Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministerija. Kažkaip tai vardijant datas, kada buvo iškelta lietuviška trispalvė Gedimino pilyje, ta data, tas paminėjimas, kad tai buvo ir padaryta birželio 23 dieną, staiga išnyksta. Na ir kiek informacija porą šaltinių suvedu. Tai lietuviai įsitvirtinę anapus Vilnelės trijų kryžių kalno pašlaitai, vieną kartą forsuoja Vilnelę, užima Gedimino pilį, bet ta Gedimino pilį užima žvalgų būrys, kuris iškelia trispalvę, bet pilies nėra užėmęs ir grįžta. Ir atsėti, kad sovietai Gedimino pilį vėl šturmavo, vėl nuplėšė trispalvę vėliavą. Ir tada jau sukilėliai siuntė būrį, kuris užėmė Gedimino pilį ir vėl iškėlė antrą kartą trispalvę. Ir tada turėjo tą susikirtimą draugiškos ugnies su Wehrmachto priešakiniais būriais. Tai mano klausimas, ar jie kėlė tą pačią trispalvę ar kažkokią kitokią? Ne, aš manau, kad tą pačią ir kitas dalykas netgi yra duomenų, net konkrečiai, kuris žmogus darė. Tai yra žinoma, kad nežinau, kad tai yra 100% tiesa, bet yra minima literatūroje, kad Aleksandras Pliateris, būtent Vilniaus universiteto studentas, teisininkas, reiškia, būtent jis iškėlė Lietuvos trispalvę Gedimino pilies bokštą, Aleksandras Pliateris. Ar
yra žmogus apdovanotas nors, nors norėtų? Šito ne, nežinau, negaliu šito pasakyti. Greičiausiai, kad ne. Ne, tai ko gero po savaitės mes irgi turėsim progą apie tai pakalbėti. Greičiausiai, kad ne. Jo, bet mintis yra paprasta, čia užupiečių gal savigarbą taip pakeltų. Faktas, kad iš Užupio du kartus buvo nešama lietuviška trispalvė Gedimino pilį. Ir tai yra istorinis faktas. Taip, Užupis svarbus sukilimo židinys buvo ir lokalizacija. Tai dabar gal užupiečiams įdomiau istorija būtų, kas gyvyko konkrečiai Užupio ir Užupio pusės. Tai formaliai Užupio ir priklauso, jeigu taip senasis Antakalnis, tai dabartinė Kosciuškos gatvės apačia. Iki Olandų gatvės, tai Kosciuškos gatvės apačioje buvo eilė kareivinių, sovietiniais laikais areštinė buvo, dabartiniais irgi yra įkurtas muziejus Kosciuškos 1A, ir dabartiniam Olandų miestelėje irgi, kiek mes sekam to panotraukas, kurias radom net tų laikų, ir visa kita irgi buvo karinis dolinis Olandų karinė miestelė, tai židiniai atrodo buvo lietuvių sukilėlių du, vienas buvo Kosciuškos kareivinėse, o kitas buvo Olandų gatvės tam centre. Tai šiuo metu Olandų karinio miestelio teritorija yra ruošiama vystymui, ruošiamas statyti konservatorijos pastatą, statinį naują. Tai šią savaitę mes tą teritoriją aplankėm, sufotografavom. Na ir paradoksas, kad ta vietoje lygiai po kiek metų, po 50 metų įsikūrė Lietuvos Respublikos krašto apsaugos savanorių Vilniaus rinktinė. Tai lygiai ta pati, kaip čia pasakius, lokacija, ir lygiai tie patys sandėliai, kur buvo laikomi dalis ir užupiečių, ir mano asmeniškai ginklas tenai, kol nebuvo šitą rinktinę išformuota ir perkelta į kitą vietą. Tai mintis yra tokia, tokias vietas vertėtų prisiminti. Apšaudimo metu, kai rusai pradėjo naudoti sovietai sunkiai ginkluotę, sukilėliai, Rūnas pasakojo, pasitraukė aukščiau į kalvas, ir kiek mes dabar apėjom pagal aprašymus ir prisiminimus, tai bent jau trijose vietose esam nustatę lokacijas, kur buvo ugnies pozicijos, dvi tikrai nekelia abejonių. Tai viena pozicija yra išlikusi apkasų tranšėje, nuo kurios buvo apšaudomas arsenalo tiltas, tikiuosi pilių rezervato direkcija ir administracija būtų įdomu tą vietą pažymėti ir galbūt sukurti tematinį taip jau taką. Kita vieta yra, jeigu nuo Kalnų parko aikštės einat į aukštumą, kuri eitus tiesiogiai į Dinamo stadioną buvusi, toje vietoje yra lenkmečio okupacijos laikais įrengtas buvo slidininkų kalnų tramplinas ir jo pačioj padas yra išbetonuotas. Tai ir tas prakirtimas buvo padarytas, matėsi visą Kosciuškos gatvės apačią. Tai irgi yra atsiminimai, kad toje vietoje stovėjo sunkusis kulkosvaidis ir jis tvarkingai flanguojančią ugnim apšaudė visą Kosciuškos gatvę. Jeigu prašokdavo kažkokie sovietų kariai Kosciuškos arsenalo tiltą, tai irgi yra išlikusi abiejose pusėse žymos tranšėjos. Tai irgi, manau, įdomi vieta, dabar apaugus medžiais, šiek tiek yra tvarkomas tas kampas Lietuvos. Tada kita vieta yra irgi ant trijų kryžių kalno, kur buvo įkurdintos pozicijos ir tos irgi galbūt, kiek mes sekam, tai faktas, kad vokiečių 44 metų Liepos mūšių metu nebuvo čia tokių mūšių, buvo daugiau mūšiai Olandų gatvės pradžioje toj pusėj. Tai mintis yra tas vietas pažymėti, prisiminti, parodyti, ką matė tuo metu sukilėlis pro savo taikiklį gulėdamas toj vietoj. Tai tą patį gražų Vilnių, už kurį mes dabar turėtum dėkingi. Užupiečių sąsajos yra gana įdomios, nes Olandų karinė miestelė ir Kosciuškos. Atsikėlus lietuvių kariškiams 39 metais dalis šeimų gavo būtus būtent Užupio namuose, kurios buvo palikę lenkų pabėgėliai. Tai turim tikrų istorinių taip jau liūdėjimų, kad maitinimas sukilėliams ir medicinė pagalba vyko būtent iš Arekardo, kuris sudarė Užupis šitiems sukilėliams. Tai apie tai irgi nėra labai kažkaip paminėta ir papasakota, nes dvi dienas pagulėti miške nevalgius, tai bet kuri kariuomenė nebūtų pajėgi kariauti ir ko gero tos aukų dydis būtų irgi daug didesnis, nes nebūtų suteikta medicinė pagalba.
Vienas iš įdomesnių tokių irgi liūdimų yra, apie kurį dabar kažkaip irgi dinksta, jis iš istorijos, taip jau teko šaltiniuose kitose sudirti. Jeigu ateitumėt į Švento Petro Povilo bažnyčios šventorių vartus, tai nuo jų matosi pacų labai gražus projekcija Kosciuškos gatvė, kuri veda į centrą. Tai šituose vartuose sukilėliai buvo užėmę pozicijas, tikriausiai tai buvo sukilėliai atėję iš karo mokyklos, jeigu taip žiūrėt būrys, nes nebuvo susijungimo, bet veikė vienodai kartu matydarindami veiksmus su kareivinėmis. Kosciuškos. Tai tuose vartuose stovėjo sunkusis kulkosvaidis, buvo karių pozicijos ir tie sovietų daliniai, kurie prašokdavo arsenalo tiltą, po to prašokdavo flanguojančią ugnį nuo kalnų, jie atsirasdavo priešais to kulkosvaidžio sunkio apšaudimą priekį ir didžiosios aukos būtent buvo, kur dabar yra gatvė tarp Čiurlionio menų gimnazijos pastato ir ko gero Nuncijaus pastato. Tai kiek mes žiūrėjom aerofoto nuotraukas, tai tuo metu pastatų toj pusėje, kur Čiurlionio menų gimnazija nebuvo, tai reiškia, nuo to kalno tvarkingai matėsi gatvė, kurios mes tos nematom. Apžvalga gera. Apžvalga. Tai irgi yra įdomios tokios istorijos, tai paradoksas, bet kaip netrodytų šventvagiška, kad religinio kulto pastatas buvo naudojamas kariniam fortifikacijom, bet jeigu žinot pacų istoriją, tai Petro Povilo bažnyčia buvo pastatyta iš karo trofėjų dėka, kurios laimėjo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenė, Kosimo mūšyje iš turkų. Tai visos istorijos lietuvių kovų lieka ten pat, kaip nekeista, tos spiralės sukas. Simbolinė. Tai turim pastebėti irgi tokį įdomų sutapimą grafinį, apie kurį dalis žmonių žinančių gal pastebi, kiti pamiršta, kas tarnavo Lietuvos Respublikos krašto apsaugos savanoriuose, tai skato ar dabar kaspo ženklas trikampis, tai yra stilistika paimta iš lafo savanorio trispalvio ženklo vidury. Na, tai paradoksas, bet nuo istorijos niekur nepabėgsi, tai ženklai irgi liūdė apie tai. Tai tikriausiai galvodami, ką įamžinti ir kaip tų ženklų asociacijas mes panaudosim. Taip, ir daug ką verta prisiminti ir įamžinti, ir aš galvoju, čia mes jau minėjom ir tas vietas mūšių, ir sakykime, ir Vilniaus galų galia universitetą, ir dar labai svarbu Rasų Antakalnio kapinės kažkaip tai dar labiau įprasminti, įpaminklinti tos 41 metų žuvusių sukilėlių kapus, kurie, kaip sakoma, buvo palaidoti ir Rasų, ir Antakalnio kapinės. Ir manau, kad čia labai svarbus ir prasmingas darbas, kuris galėtų būti atliekamas kitais metais, minint sukilimo 80-metį. Aišku, čia manau, kad vien tik savanorių, entuziastų nepakanka, vis tik tai reikia, kad ir būtų kažkokia tai parama ir iš Vilniaus miesto savivaldybės, Vilniaus miesto tarybos galų gale ir galbūt krašto apsaugos ministerijos ir kitų įstaigų. Na, dėl šitos galimos paramos tai didelis turbūt klausimas lieka, bet aš manau, kad įvairios visuomeninės organizacijos ir partijos, sakykime, kurioms šitie dalykai rūpi, istorinė atmintis rūpi, manau, kad tikrai verta visiems žmonėms, kuriems tai yra svarbu, kurie gerbia atmintį ir žuvusių, ir kovojusių, manau, kad kitais metais tikrai verta pasistengti, kiek galima labiau įamžinti ir įpaminklinti sukilimo aukas ir sukilimo dalyvius. Tai, ką Arūnas paminėjo, tai vienintelis 41 metų birželio sukilimo įpaminklinimas yra kapinėse, kaip nekeista, tik jos čia ne Lietuvos likimas irgi kapinėse atsiras. Tai nepriklausomybės pradžioj buvo pastatytas kryžius Rasų kapinėse, tai ko gero vienintelis atminimo ženklas, kuris atsirado šios Lietuvos Respublikos laikais. Sovietai bandė visais būdais naikinti tuos kapus, bet buvo likusių giminaičių, kurie sugebėjo tuos kapus ir saugot, net pastatyti sovietiniais laikais paminklus. Tų nuotraukas mes esam padarę, lokacijas irgi parodysim. Tai
Tikrai daug dokumentacijos yra klausimas, yra politinės drąsos ir ryšto, kad ta Lietuvos istorinė atmintė mums nekraipytų, ir ne, nes labai greitai mes turėsim ją kitą, tada kitos valstybės. Tai tiek. Dar sėkį, noriu... Aš dar pridėsiu, prie to paties gal pridėsiu, kad labai yra gražus pavyzdys į Obelių. Obeliuose 42 metais buvo pastatytas paminklas žuvusiems sukilėliams ir aišku, jis egzistavo kažkur net iki kokių 56 ar 8 metų, kaip nekeista, kol jo nesunaikino, bet prieš kokį 5 metų vietos miestelio žmonių iniciatyva ir jis buvo atstatytas toks praktiškai toks, kaip ir buvo originalas 42 metais. Tai tikrai yra gražus pavyzdys, kurį galėtų perimti ir kiti Lietuvos miestai, ir Vilnius, ypač Vilnius, kadangi Vilnius, kaip mes čia kalbėjom, yra vis tik tai užmirštas sukilimo atminimo ir istorijos prasme, palyginus su Kauno, yra gerokai užmirštas. Ir mažiau apie tai yra rašoma ir mažiau tyrinėjama. Tai ką, dėkui Arūnai, dėkui dirbusiems užupiečiams. Šita paskaita buvo įmanoma tik dėl to, kad Užupio bendruomenė dalyvauja projekte, kurį finansuoja Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministerija, kurio mintis yra būtent tų paminklinimo vietų įsiaiškinimas Vilniaus mieste ir idėjų sugeneravimas, ką reikėtų paminėti ir ką prisiminti ir kas vertas būtų to. Tai tikimės, kad kitais metais tos idėjos, kurios gims su šito stalo ar bendraujant ir pristraukiant žmonės, kurie tas istorijas žino, tikriausiai taps realybė. Tai dėkui visiems. Ačiū už dėmesį, ačiū už pakvietimą. Gerai, dėkui.